liūdneliuose pakeičia jo vietą, eina tikėjimas. Kad jo didžią valią išpildyti galėtų ir šviesiausiam gėriui pasitarnauti. O kurgi ta žvaigždė, šviesiausia iš visų, kur tas valdovas, stipriausias tarp mūsų visų? Angelas sargas liepia ieškoti rasti, bet kelio rodo, aš nerandu. Keliausime tolyn, su vėju, saulė ir lietum, su vėjime toliau, apeisime mūsų žemę. Mums neliūdna taip keliaut, reik mūrai pasikliaut. Kai šviesi žvaigždė nušvis, laimė greit mus pasitiks. Kalvis aš esu stiprus, per dienas kalu. Žiežirbos į šalį lekia, kūjus kalaviją kala. Gerasis kalvi, atsakyk man, kas pasauly šiam stipriausias? Nežinau. Pasėjęs aš grūdus auksinius į žemę beriu, kad duonos būtų pasirūpinti turiu. Gerasis sėjėjau, atsakyk man, kas pasauly šiam svarbiausias? Nežinau. Sėjęs aš grūdus auksinius į žemę beriu, kad duonos būtų pasirūpinti turiu. Ganau aveles, o žaliąsias pieveles. Vienenie, atsakyk man, kas pasauly šiam stipriausias? Tolumoje, pamatydami, didžiausia fėlė ant kalbos. Ten imperatorius galingas valdo, pasaulį už visus stipriausia. Ačiū, Vienenie. Kojos mano, neškite pas tą valdovą. 100 karvių nugalėjau ir visatos pusę taip pat pakėlėjau. Aš valdovas. Ar netrūksta tau kareivių, o didinga šeimininkė? Taip, man trūksta tokio karavimo, tada tarnauju. Nesunku bus mano kardui tavo priešus nugalėti. Aš jums giesmę pagrosiu apie rojų ir kančias. Mano valdove, ką šitas ženklas reiškia? Taip, šito nežinai, šito ženklo bijo seniai, o asmenybė jau labiausiai. Vadinasi, ne su tuo susidėjau čionai ir tu nestipriausias, esi juk nunai, valdovą kitą turiu susiras, kuris stipriausias iš visų nebijo iš ženklų jokių. Tai apkeliavau žemę nemažai,
nors miestus kaimus apėjau. To, kasgi čia juodas, toks visas juodas, raudona plunksna tik plevėsuoja. Oho, žemelė dreba, man atrodo žirgas neša. Taip, praeivai, kas kaip tu? Tu gyveni? Kur gyveni? Kas toks esi? Aš ponas, milžinas, o rūpestis svarbiausias mano surasti šeimininką. Aš pasaulio kunigaikštis visų stipriausias velnias. Ar norma tu man tarnauji? Aš sutinku, jei tu stipriausias iš visų, gali manim naudotis jėgos, aš turiu. Sėsk už mano nugaros ant mano žirgo jodo. Oho, žemelė. Šuolis, op ir šuolis, op. Joja draugužis kartu su manim. Mano valdovė, ko tu drebi? Kam tu tą kryžių ant žemės verti? Šis karalius tau skraidžius man baimę varo. Aš jiems kalbu, nes turi į galvą. Vadinasi, tas, kur kryžių statė pasaulį, valdovų vadintis gali. Sudie, nenoriu su tavim draugauti, aš Kristui suruošęs tarnauti. Keliausime tolyn, su vėju, saulė ir lietum, su žvaigždėm ir mėnuliu, apeisime mūsų žemę. Mums neliūdna taip keliaut, kai gyvūnai pasikliaut, kai šviesi žvaigždėm užvis, laimė greit mus pasitiks. O porai, nepalūžk jėgų negailėti, surask valdovą, jau blogį atstūmė ir laikas atėjo, šviesi žvaigždė palūko atspindėjo. Kai ramiai žemelė miega, aš dangui spindėtinu, aš esu žvaigždė, rytinė šviesa, gaivą jūs našu. Kai rytinė žvaigždė švyti, danguje taip aiškiai spindi, tai ir kalnus jie apšviečia, ir paukščius pabėgti kviečia. Lydi žvaigždė jai šviesiausi, ilgi kelią tolimiausią. Ankstų rytą, kai visi pabus, aukštinsime Dievą, jis sukūrė mus. Tu žmogaus šviesus, kasgi tu esi? Pasaulio atsiskyrėlis ir Kristaus tarnas. Virš skurdžios mušnelės tavo šviesiaus žvaigždė patekėjo, tai tu gali mane išmokyti, kaip Kristui aš tarnauti turiu. Tu prie upės netoliese susiręsk namelį ir visi tik kas paprašo, per galingas srovės. Ar pavojinga upė ta? Taip labai plati ir akmenuota. Taip, šis darbas kaip tik man. Esu aš tvirtas ir stiprus, per upės srovę pernešti galiu visus.
Aš žaibas, aš liepsna. Aš vėjas ir debesis vaikau, kur tik panoriu. Kas čia? Kažkas lyg pašaukė mane. Lyg prašančio malda pabudino mane iš miego. Ne, čia turbūt tik vėjas lėkia manam sapne. Ir vėl tas balsas, lyg prašančio malda, pabudino mane iš miego. Ne, čia turbūt tik vėjas verkia manam sapne. Kažkas mane nuo upės šaukė, einu pažiūrėsiu, kas ten galvos laukia. Stebuklas, koks vaikelis mažas, ką čia veiki toks šlapias ir sušalęs. Šis nešulys man sunkus visai, lipki man ant nugaros, visi kaip gerai. Per upės ruožą greitai pernešiu tave. Bet rodos tu sunkėji, lyg kalnas augtų man ant nugaros. Ką padarei tu man, aš vos kvėpuot galiu. Vorai, ši našta nepaprasta. Ant pečių neši tu Kristų ir nuo šios dienos Kristoforas. O Dieve mano, atradau aš pagaliau tave. 7 metus tu tarnavai man, tam, kas aukščiausia ir kilniausia visame pasaulyje, kad atmintum tu mane su žaliuos greičiu sausa lazda. Džiaukitės žmonės, aušra patekėjo. Džiaukitės žmonės, aušra patekėjo. Ar gali šis sausa lazda sužaliuoti, ar aš ant pečių nešiau valdovą, pasaulio viso ir dangaus?